gerbiami krepšinio mylėtojai, sporto televizija pradeda tiesioginę transliaciją iš Vilniaus Akinstos arenos. Čia šiandien paskutinėsis Lietuvos krepšinio lygos reguliariojo sezono rungtynės žaidžia du klubai – Vilniaus Sakalai ir Prienai. Na, tai klubai esantys kardinaliai skirtingose pozicijose. Prienai kovoja dėl kuo geresnės vietos atkrintamosiose varžybose, dėl vietos pirmajame trejete. Na, Sakalai atlieka formalumą, šiandien užbaigė sezoną. Sakalai per 19 rungtynių yra iškovoję 5 pergalės ir patyrė 14 pralaimėjimų, 10 vieta. Na, Sakalai dalinasi ją su Kauno LSU Baltais, kurie taip pat turi 5 pergalės ir šiandien sezoną užbaigė rungtynėmis namie su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Tad trumpai pristatysiu starto sudėtis. Sakalai rungtynės pradeda tokiu penketuku: Jokubas Gintvainis, Žygimantas Šeštokas, Aivaras Kiaušas, Rolandas Matulis ir Ignas Ramašauskas. Prienai: Gintaras Kadžiulis, Artūras Milaknis, Arnas Labuckas, Gediminas Orelikas ir Artūras Valeika. Ir pirmąjį ginčio kamuolį laimi Prienai. Na, šiandien Prienai privalo iškovoti pergalę, tai yra nebijotini rungtynių favoritai. 19 rungtynių, 15 pergalių, 4 pralaimėjimai. Šiuo metu Prieniškiai užima trečią vietą turnyro lentelėje. Na, štai pirmoji ataka. Gediminas Orelikas priverčia prasižengti Aivarą Kiaušą ir stoja mesti baudos metimų. Taigi, apskritai, Lietuvos krepšinio lygos pirmasis ketvirtas atrodo taip: Žalgiris 10 pergalių, 1 pralaimėjimas, Lietuvos Rytas 9 pergalės, 2 pralaimėjimai, Prienai ir Neptūnas 15 pergalių, 4 pralaimėjimai. Tad Prienai ir Neptūnas šiandien privalo laimėti ir tuomet jų pergalių bei pralaimėjimų santykis pasiektų 80%. Neptūnas šiandien namie priima stipriai nukraujavusi Kėdainių Nevėžį. Nevėžis jau tvirtai yra 8 turnyro lentelės vietoje ir iš jos nebegali nei pakilti, nei nukristi, ir į Klaipėdą išvyko be kai kurių svarbių žaidėjų. Ignas Ramašauskas nepataiko iš vidutinio nuotolio, 0-2. Operacija laukia Nevėžio vidurio polėjo Dariaus Šilinskio, bet to traumą patyrė Tony Bišopas ir dar Vytenis Jasikevičius, kurios iš kito išvykiuotės, tad vilčių, kad Nevėžis įveiks Neptūną, nėra labai daug. Ir Artūras Valeika atrodė užsidirbs. Galbūt bloką nuo Igno Ramašausko, tačiau ne. Teisėjai fiksuoja taisyklių pažeidimą. Ir Ignui Ramašauskui pirmoji pražanga. O Prienų 11 numeris Artūras Valeika stoja mesti baudos metimus. Taigi, turnyro lentelėje, kaip jau minėjau, Žalgiris, Lietuvos Rytas, Prienai, Neptūnas. Prienai ir Neptūnas šiandien gali iškovoti savo 16-asis pergalės ir taip Prieniškiai bei Klaipėdiečiai pasiektų pergalių pralaimėjimų santykį 80%. To neužtektų aplenkti Lietuvos Rytui. Lietuvos Rytas šiuo metu per 11 rungtynių yra iškovojęs 9 pergalės ir turi 82% pergalių. Valeika išrašo bloką Kiaušui. Žygimantas Šeštokas trumpas metimas. Ten Kiaušas su Ramašausku bando grumtis dėl atšokusio kamuolio, nepavyksta. Taigi, tačiau viena yra aplinkybė. Gintaras Kadžiulis iš toli, 0-7. Ta aplinkybė tokia, kad rytoj Lietuvos Rytas reguliarųjį sezoną užbaigs rungtynėmis su Žalgiriu. Jeigu Lietuvos Rytas pralaimi, jų pergalių ir pralaimėjimų santykis krenta iki 75%. Ir tai reiškia, kad vilniečiai lieka vos ketvirti reguliariame sezone. Pagaliau Sakalai pralaužia Prienų gynybą. Aivaras Kiaušas iš vidutinio nuotolio pataiko. 2-7 čia. Na, o jeigu Lietuvos Rytas laimėtų, pergalių pralaimėjimų santykių pasivytų tą patį Žalgirį ir liktų antras turnyro lentelėje. Na, o kas nebūtų pirmas, kas būtų antras, aišku, lemtų jau pelnytų ir praleistų taškų santykis per tarpusavio rungtynės. Dar į greitą ataką pasileidžia Sakalai, sustoja Šeštokas. Taigi, visų rungtynių kaina yra labai didelė. Be to, šiandien vyks dar vienerios rungtynės, be jau mano minėtų dvikovų. Čia Sakalai Prienai, Baltai pieno žvaigždės, Neptūnas Nevėžis, be to, Šiauliai priima Utenos Juventus.
Ten taip pat laukia įtempta kova. Utenos Juventus yra penktas, 11 pergalių, 8 pralaimėjimai. Šiauliai 7 tik tai, tačiau taip pat 11 pergalių ir 8 pralaimėjimai. Tad pergalės kaina didžiulė ir aišku, galima mintyse dėlioti, kad galėtų komandos galvoti apie tai, su kuo yra būtų patogiau susitikti ketvirtfinalyje, jeigu planuoti, kad Lietuvos rytas lieks ketvirtas, tarkim. Tačiau jeigu Lietuvos rytas neliks ketvirtas, gali pakilti aukščiau vėlgi. Nežinia, kuri ta pozicija yra geresnė. Tad kaip ir visi klubai pabrėžia, kad žaidžia dėl pergalių. Ir niekai skaičiavimais neužsiema. Gražus Gintaro Kadžiulio reidas, skrydis po krepšiu. Ir 2 taškai. 9-2 Prienai pirmauja. Šiandien žiūrovų, neutralių žiūrovų, sakykime, Ekinstoje nėra daug, kaip ir visą šį sezoną. Tačiau ištikimiausių sakalų aistruolių tribūnoje gana gausios pajėgos, nes sakalams rungtynės stebėti padeda Vilniaus Žalgirio futbolo klubo gerbėjų būrys. Jie yra seniai žinomi draugai, sakalų gerbėjai yra dažni svečiai Vilniaus Žalgirio rungtynėse ir Žalgirio gerbėjai kartais užsuka į sakalų rungtynės. Dar vakar buvo pradėta akcija, eikime padėti savo komandai, savo draugams. Na štai, pirmoji minutės pertraukėlės, sakalai Prienai 2-11 ir sugrįšim į eterį po trumpos pauzės. Baigėsi minutės pertraukėlė Kinstoje ir pratęsiu mintį. Dar vakar, galbūt ir anksčiau savame rate, pietų ketvirtos tribūnos futbolo klubo gerbėjai pradėjo organizuoti palaikymą į savo kolegoms iš sakalų. Ir tai buvo pabrėžiama taip, kad kas ten žino, galbūt tai yra paskutinės sakalų rungtynės klubo istorijoje. Todėl padėkime savo draugams palaikyti klubą, taip kaip jie tai darė ištikimai ir ilgai daug metų. Taigi šiandien yra galbūt 30 žmonių tribūnoje ir jie, manau, girdite juos ir gana triukšmingai palaiko savo komandą. Sakalų komandoje naujas veidas pasirodė po pertraukėlės, Aivarą Kiaušą pakeitė Saulius Kulvietis, vienas iš naujų veidų sakalų komandoje. Užbaigė čia šį sezoną šis 2,3 m ūgio krepšininkas. Praeitą sezoną rungtynėvęs Pasvalio pieno žvaigždėse. Su tais sakalai tenka komentuoti jungtynės šį sezoną ne pirmą kartą ir turbūt kiekvieną kartą atėjus į Ekinstos areną sakalai būdavo pasikeitę. Vis kažkas naujo juose, kažkas išėjo, kažkas atėjo. Šiandien, kaip jau minėjau, Saulius Kulvietis yra be to komandoje Lukas Kazlauskas, ketvirtasis numeris. Na, o bent jau nuo mano komentuotų rungtynių, pagrindinė permainė vyriausiojo trenerio poste. Nebėra Romualdo Petronio, yra buvęs jo asistentas Virginijus Sirvydis. Turi 11 pusėjus pirmajam kėliniui. Prienai atrodo tvirtai ir užtikrintai aria savo vagą. Kol kas be keitimų Prienų komandos vyriausiasis treneris Virginijus Šeškus. Priminsiu, šį sezoną sakaluose rungtyniavo Virginijos Šeškaus sūnus
Edvinas Šeškus, tačiau ne per seniausiai jam ir dar vienam Sakalų žaidėjui, Pauliui Dambrauskui, trūko kryžminiai raiščiai, labai sunkios traumos dviems jauniems perspektyviems žaidėjams. Šiandien Edvino be abejo nėra čia aikštėje, labai trūksio ir Vilniaus Lietuvos ryto jauniems per Eurolygos finalo turnyrą. Na, yra kaip yra, traumos yra sudėtinė sporto dalis. Linkime Edvinui kuo greičiau grįžti į aikštę. Edvinas Šeškus yra Lietuvos bent jau 2012-ųjų 17-mečių rinktinės lyderis. Klubas Gintvainis perdavė kamuolį komandos draugui Rolandui Matuliui, veteranui. Gintvainis Siemens arenoje praeitą vasarą su 18-mečiais tapo Europos vicečempionu. Ignas Ramašauskas šiais metais turėtų užbaigti savo kelią jaunimo krepšinėje, 20-mečių rinktinėje, kurią treniruos Tomas Pačėsas. Rolandas Matulis iš vidutinio nuotolio ir Ramašauskui nepavyksta atkovoti kamuolio per Artūrą Valeiką. Na, Prienai kaip ir visą šį sezoną dėl betikro žaidėjo nuo to momento, kai traumą gavo Žygimantas Jonavičius, Gintaras Kadžiulis, veteranas, atakuojantis be abejo gynėjas, tačiau tokia situacija, kad jam tenka būti žaidėjų. Arnui Labuckui nepavyksta pelnyti taškų. Jokubas Gintvainis firminis stiliumi braunasi krepšio link. Per nelyg sudėtingas metimas. Ir dar tęsiant jaunimų rinktinių narių sąrašą. Sakalų sarginių žaidėjų solelio sėdi. Šį sezoną Šarūno Mačilionio krepšinio akademijos ekipoje nacionalinėje krepšinio lygoje pradėjęs. Tačiau vėliau į Sakalus persikėlęs Jokubo Gintvainio. Komandos draugas iš 18-mečių rinktinės Denisas Kristinis. Polėjas pasižymintis puikia kova dėl atšokusių kamuolių. Ypatingai įspūdingais pasirodė neseniai per Sakalų rungtynės Palangoje su Palangos Triobet ekipa. Denisas per tą mačą atkovojo net 26 kamuolius, tai yra daugiau nei įspūdinga statistika. Tuo pelnė 17 taškų, iš viso 37 naudingumo balai. Tai yra būtent atkovotojas kamuoliais. Išsiskirdavo ir jaunių rinktinė. Šiemet kartu su Jokubu Gintvainiu abu žais pasaulio čempionate, kuris birželio pabaigoje, Liepos pradžioje vyks Čekijos sostinėje Pragoje. Prienų komandoje pasirodo aikštėje Darius Pakamanis. Pats metą, pats atkovoja kamuolį ir pats jį pameta vėl. Be to, aikštėje ir 15-asis numeris Simas Sanderis Vėnė ir 23-asis Arminas Urbutis. Bet iš karto 3 žaidėjai pasikeitė Prienų ekipoje, liko Artūras Milaknis ir Gediminas Orelikas. Aš tai Rolandas Matulis. Gražiai iš Jokubo Gintvainio gauna kamuolį ir per minėta Armino Urbūtį, pelno 2 taškus. Pakamanis su Milakniu, Orelikas. Milaknis štoli. Taiklė ranka pasižymyti snaiperis, tačiau metimas buvo toks netvirtas ir netaikus. O štai Urbūtis. Žvilgtelėje grepšį. Į Matulį. Matulis gana atsainiai. Iš pagarbaus atstumo. Prieš jaunesnį kolegą pastovėjo ir Urbūtis iš vidutinio nuotolio pataiko. 2-2 žaidžia Gintvainis su Matuliu. Teko numesti kamuolį tritaškių metimo linijos link Žygimantui šeštokoje, šis žingsniuoja. Vėl Pakamanis. Tikras įžaidėjas, kurį turi Prienai. Tačiau netaip ir dažnai aikštėje pasirodantis. Jau teko matyti rungtynės Prienuose tarp Prienų ir Pieno Pasvalio žvaigždžių, kur turės turnyro atsakomasis. Rungtynės laimėjo Prieniškį ir iškovojo federacijos taurę. Nutraukė tą Žalgirio Lietuvos ryto dominavimą šiame turnyre. Aišku, nutraukė savotiškai, nes grandai tiesiog nedalyvavo varžybose. Tačiau tai niekiek nesumentikina Prienų laimėjimo. Istorijoje liks tik tas paprastas įrašas.
2012-2013 metų Lietuvos krepšinio federacijos taurės turnyrą laimėjo Prienai. Na, o Sakalai, nežinia kas mūsų Sakalai, trofėjų šį sezoną be abejo nėra. Visą sezoną nebuvo pinigų, žaidėjai keitėsi kaip karuselėje, vieni atėjo, kiti išėjo. Dabar yra kažkas jaunimo ir veteranų derinys, galbūt kiek palygino tą santykį tas pats Kulvietis, nors taip pat jaunas žaidėjas, 21 metai. Urbutis. Puikiai ten po krepšius kumpasi su Denisu Krestininu. Na, skirtingų pozicijų, skirtingų kategorijų žaidėjai. Denisas yra 2 m 2 cm ūgio polės. Aišku, įpratęs žaisti prieš stipresnius ir aukštesnius varžovus. Na, tačiau vis dėlto, kaip palyginsi 2 m 6 ūgio tikrą vidurio polėją. Armina Urbutį rungtyniausi ir Italijoje. Ir 18-metį Vilnietį. 8-17, 9 taškai skiria komandas. Gintvainis pavogė beveik kamuolį iš Milaknio. O Milaknis priekaištaudamas žiūri į pakamonį. Kažką netaip darė Darius. Nežinia. 6 sekundės prie naudakai. Sugeba atsilaisvinti Milaknis. Darius siunčia 3 taškai. 28. 12 taškų skiria komandas. Dar vienas keitimas grįžta aikštę Arnas Labuckas. Jis keičia Gedimino Reliką. Taką pradeda Jokubas Gintvainis. Mašauskas ryštingai veržiasi ir gauna Simo Sanderio Vene bloką. Labuckas. Vėl Vene. Išprovokuoja Aivaro Kiaušo pražangą. Taigi pratesė minti, kad Sakalų ateitis yra visiškai miglota. Neseniai Lietuvos krepšinio federacijos vykdomojo komiteto posėdėje Sakalai buvo pašalinti iš federacijos narių dėl nesumokėto nario mokesčio, pusės nuo mokesčio. Buvo vadovas Vytautas Kiaušas, protestavo šį sprendimą, pateikė raštą ir prašo, kad sprendimą dėl šalinimo arba palikimo federacijos narių sąraše priimtų Lietuvos krepšinio federacijos konferenciją. Konferencija vyks jau šį antradienį Kaune, 11 valandą. Greta įvairių tradicinių kasmetinių ataskaitų. Bus klausimas, kuris tikrai domina plačiąją visuomenę dėl Sakalų. Sakalų komandoje pirmą kartą šiandien pasirodo 4. numeris Lukas Kozlauskas. Ir iš karto klysta perduodamas kamuolį. Arnas Labuckas vagia. Sanderis Vėnė nenubaudžia žovų. Ten Kulvietis grumdamasi su Labusku perima kamuolį. Ir dar išprovokuoja Vėnė pražangą. Estas, puikiai kalbantis lietuviškai, taisyklės pažeidžia pirmą kartą, tai tikrai antroji Prienų pražanga. Sakalų komanda prasižengusi 5 kartus. Iki kėlinio pabaigos lieka 31 sekundė. Sakalai ataką pradeda blogiausiai, kaip tik galėjo. Kulvečio perdavimas Ramašauskui. Ramašauskas kamuolio nesugauna. Ir dabar Prienai. Gali Sakalams palikti tik 5 sekundės paskutiniai atakai. Našu, kad nusiteikė ir laukti paskutinių akimirkų. Pakamonis bandė žaisti 2-2 su Urbučiu, dabar tą patį daro Milaknis. Milaknis per Ramašauską iš labai toli nepataiko. Kozlauskas pasileidžia greitą ataką, buvo proga, tačiau Darius Pakamonis patyręs krepšininkas, stabdo pražangą. Trečioji Prienų pražanga, dar vieną kartą gali priniškiai prasižengti. Galbūt taip ir darys Pakamonis, taip ir padaro. Ir jau Sakalams lieka tik 1:60 sekundės. Paskutiniai atakai. Pažiūrėsime, ką sugalvos. Ramašauskas. Čia jau
nereikėjo jokio driblingo, reikia mesti iš karto. Taigi pirmasis kėlinys baigtas, 21-8-13 taškų Prienų pranašumas. Grįžtame į Vilnius Ekinstos areną, čia po pirmojo kėlinio Prienai pirmauja prieš Sakalus 21-8. Pirmaujančiai komandai 5 taškus surinko Gintaras Kadžiulis, po 4 pridėjo Artūras Valiuka, Gediminas Orelikas ir Arminas Urbutis, 3 Artūras Milaknis, tas vienas tritaškis. Sakalų daug žaidėjų vardinti nereikia, po 2 taškus pelnė 4 krepšininkai. Jokūbas Gintvainis, Saulius Kulvietis, Rolandas Matulis ir Aivaras Kiaučius. Kulvietis atkovojo 4 kamuolius. Prienuose dėl kamuolių geriausiai grūmėsi Valeika. 5 kamuoliai. Virginijus Šeškus bando motyvuoti savo auklėtinius, aiškinti, ką jie daro ne taip. Pirmoji pražanga Prienų komandai šiame kėlinyje. Kulvietis ir Romašauskui pradėjo taką. Kulvietis prieš Labucką ir prieš Urbutį. Perdėjimas pro galinę liniją per nelį. Sudėtingas Aivaras Kiaušas kamuolio negauna. Dar vienas kitimas. Sužaidus pusę minutės antraime kėlinėje. Denisas Kristininas sėdėsi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Ir keičia Žygimantas Šeštokas. Darius Pakabinis vėl rodo, kurį derniai turi atlikti vieniškiai. Daug užtvarų. Pats Pakabinis gauna kamuolį. Prieš du surbūčių, būtis per Ramašauską. Du taškai. Galima buvo ir pražangą skirti. Lukas Kazlauskas pražo žaisti ragus. Kulvietis ir Ramašauskas su Kulviečiu. Kulvietis. Žeivaras Kiaušas pabėga, ilgai išsilaiko ore, tačiau galbūt ir per ilgai. Rado tą akimirką, kai galėjo mesti į krepšį. Medžiulis taip pat netaikliai, tačiau Arminas Urbutis renkasi kamulius. Bombarduoja iš toli tiesiog Sakalų krepšį Prienai. Dabar Darius Pakamanis prideda tritaškį ir jau 18 taškų skiria komandas. Nežinau, Virginijus Sirvydis čia gali kažką rasti, štai gražiai. Lukas Kazlauskas jauna per vidurį, peilis per sviestą. Prienų gynyba 10-26. Kazlauskas tampa penktuoju Sakalų žaidėjų pelniusiu 2 taškus. Labuckas su Arbučiu per nelygiau kažką paprastai bandė čia žaisti. Aivaras Kiaušas, na, dar vienas metimas iš tokios padėties, kai reikia pataikyti. Čia veteranas ir vėl nepataiko, čia Kadžiulis. Su
Labucko ir Labuckas mina. Šonė linija. Grįžta Aurelikas į aikštę, keičia būtent Labucką. Keitimas ir Sakalų komandoje vėl aikštėje Arlandas Matulis. Pakeitė Igną Ramašauską. Ne vienas Sakalų žaidėjas ypatingai neranda savo žaidimą. Nežinau, jeigu taip apskritai galima išsireikšti, kad kas turėtų savo žaidimą čia. Tiesiog galbūt Sakalus kažkiek galėtų gelbėti gerą, kurio nors žaidėjo diena šiandien. Tarkim, šeštokas praeitų metų Lietuvos krepšinio lygos tritaškių metimų konkurso nugalėtojas. Galbūt galėtų, jeigu pataikytų vieną kitą tolimą metimą, galbūt atsirastų tam tikrą ugnelį, banga žaidime ir kažkas galbūt galėtų pasikeisti. Naujas veidas ir vieno komandoje, penktasis numeris Ernestas Ižerskis, keičia Kadžiulį. Dabar iš Prienų starto penketo liko vienas Aurelikas aikštėje. Ar Labuckas, ar Vienė, gal ir vienas ir kitas žaidėjai. Žaisiu starto penkite, įspūdingas Vienė dėjimas. Rolandas Matulis nesiryžo rimčiau kliudyti Estui. Ir pasismaginas Simas Sanderis, tiesiog Simu vadinamas Lietuvoje. Šeštokas prieš Paką, Manikas, Lauskas prieš Oreliką. Beidėjus Sakalai polime. Gražiai čia Kazlauskas perduoda kamuolį Kulvičiui. Nesitikėjo tokio perdavimo pėdo aukšto ūgiai. Ir Arminas Urbutis pažeidė taisyklės antrą kartą. Nedaug truko, kad Kulvitis dar būtų pelnęs ir du taškus. Kulvitis meta būdos metimus. Štai, pirmasis Sakalų žaidėjas, pelnantis trečiąjį tašką. Tasis metimas netaiklus, o čia Matulis. Įveikia Rubutį. Pamuša kamuolį tolyn tam pačiam Kulvičiui. Kintvainis, gražiai. Tai būdingas Jokubos žaidimo stilius. Judesiai ir veržimas į krepšio link. Uždirba dar vieną pražangą Prienams. Ir štai Prienai per 3,5 minutės jau susirinko 3 pražangas. Nors pirmajame kelinėje, prasidėjus paskutiniai minutai, turėjo tik vieną taisyklių pažeidimą. Dar viena gražia taka. Rolandas Matulis Aivarui Kiaušui. 2 taškai iš po krepšio. 28-13. Arba 13-28. Galai šeimininkai pralaimė. Ernestas Ežerskis nėra. Nes Panevėžio Techaso krepšininkas, rungtynėvęs Estijoje, Latvijoje berods šį sezoną. Ir štai čia jau, kaip sakoma, į medį lipo visiškai Gintvainis. Tačiau kamuolys kažkokiu būdu išliko Sakalams. Kiaušas iš krašto. Nėra, Aurelikas atitveria Matulį. Urbutis nusijima kamuolį. Pakamanis prieš šeštoką. Labai jau trumpas metimas savo klaidinamuose judesiuose. Pats pasiklydo Pakamanis. Ir Gintvainis šį kartą nesiryžta mesti. Čia gražiai ataka ir Kulvitis. 3 taškai. Sąskaito jau 6 taškai. Rūtis prieš Matulį atmeta Vienę. Ne taiklus. Štai dar viena taiklė ataka ir Sakalai vėl žaidime, kaip sakant. Kulvitis kiek avantiūriškai meta iš toli, tačiau šeštokas atkovoja. Ir pats Kulvitis. 18-28 ir Virginijus Šeškus prašo minutės pertraukėlės.
Baigėsi minutės pertraukėlė Vilniuje. Tuo metu žvilgtelėjau, kas vyksta kitose arenose. Šiauliai antroje kelnio viduryje net 45-28. 17 taškų skirtumų. Turbūt reikėtų skyti triuškino Utenos Juventus. Neptūnas 16 taškų pirmauja prieš Nevėžį 45-29. O LSU Baltai kol kas laikosi rungtynėse su Pasvalio pieno žvaigždėmis 31-38. Ten lieka 3 minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Čia Sakalai Prienai 28-18, 10 taškų. Milaknis per kiaušą sudėtingas, tačiau taiklus metimas. 30-18 pirmauja svečiai. Atrodo, Sakalams pavyko nusiraminti, pavyko pataikyti keletą metimų, sustabdyti tą skirtumo didėją. Magė Tvainis klysta perdodamas kamuolį Matuliui. Nors idėja buvo graži, tačiau čia ir Orelikas nesugebėjo greitoje atakoje pelnyti 2 taškų, nors bando rodyti, kad prieš jį buvo prasižengta, jis jai turi savo nuomonę. Vainis su Matuliu, gauna perdavimą atgal ir vėl Matulis iš toli yra. Rolandas Matulis šį sezoną tai taškų metą pakankamai daug. Na ir štai, skirtumas mažėja iki 9 taškų. Matulis, žinia, jau amžius neleidžia taip sėkmingai grumtis po krepšiais kaip ankstesniais laikais. Todėl dažnai meta iš toli. Ir tas pataikymo procentas nėra įspūdingas labai, tačiau vis dėlto kartais įkrenta. Ir matėm, įkrito būtent dabar. 33-21. Čia. Prienai vėl kiek didina skirtumą. Regint Vainis. Gražiai atsipalaiduoja nuo Artūro Valeikos. Pakeitė į Sarmino Urbūtį. Dar apačioje sugebėjo šiek tiek atsistumti taisyklių ribose. Pražanga varžovai, o Gintvainis meta būdos metimus. 22-33. Ir vėl komandas skiria 10 taškų. 33-33. Ežerskis pradeda dar vieną prienų taką. Ežerskis, Milaknis, Orelikas, Bene ir Valeik. Toks dabar yra prienų penketukas. Gintvainis, Šeštokas, Kiaušas, Kulvitis ir Matulis Sakalai. Na štai, dar 2 taškai. 25-33, jau tik 8 taškai skiria komandas. O dar netaip senai skirtumas buvo priartėjęs prie 20. Simas Sanderis Venė. Vėl atstato 2 ženklį savo komandos pranašumą. Jokubas Gintvainis. Aš rodo, kokį derinį reikia žaisti. Čia Žygimantas Šeštokas, Kiaušas yra. Nesiseka prienams apsiginti nuo prie Sakalų. Pyksta prienų vyriausias treneris Virginijus Šeškus. Kogi daugiau gali siekti per rungtynę su Sakalais. Reikia dirbti dėl gynybos, dėl tobulinti puolimą. Čia, aišku, pirmiausia, reikia neleisti vienai silpniausių lygos komandų rinkti taškų. Vėl nepataiko iš krašto. Minutė ir 50 sekundžių antrajame kelinyje. Sakalai turi dar vieną progą. Dar labiau priartėti prie svečių. Gintvainis iš Šeštokų. Ir pats iki galo. Taip, firminis Gintvainio jis labai naudinga ir teisinga Šeštoko užtvara. 29-35. Lieka 6 taškai. Ežerskis prašo žaisti
Kuzminskas su Baleika ir Lakliu. Na, čia vienė. Sudėtingas veiksmas, gauna Kulviečio bloką, replikuoja teisėjų, jau atrodo ant techninės pažangos ribos buvo Estas. O čia dar Aivaras Kiaušas iš krašto yra 31-35, 4 taškai belieka. Kas galėjo pagalvoti, man skyrė kiek, 16 taškų buvo prie nunaudai. Ir lieka minutė iki antro kelio pabaigos. Milaknis, Ežerskis, gauna kamuolį geroje situacijoje Valeika. 2 taškai iš pukrepčio, 31-37. Ežerskis pasitinka Gitvainį. Gitvainis 2 prieš 2 su Matuliu. Vaikiška prienų gynybos klaida, už galvos susiėmęs Šeškus. Du žaidėjai abu liko prie Gitvainio, tačiau ne vienas perdavimui nesukliudė. Ir Matulis nekliudomas iš pokrepčio pelno dar 2 taškus, 33-37. Na, dabar jau beveik iki galo vėl gali laikyti kamuolį prienai, Ežerskis. Prieš du su Valeika. Ir klysta Ežerskis. Ar spės? Sakalai prisižaidė Aivaras Kiaušas, gavo bloką nuo Gedimino Reliko. Taigi, po 2 kėlinių 33-37. 4 taškų sakalų deficitas žaidžiant su vienais čempionato lyderių prienais. Didžioji pertrauka. Grįžtame į Akinstą, čia matote, kas vyksta aikštėje. Sakalų ir Vilniaus Žalgirio futbolo gerbėjų jungtinės pajėgos nusprendė atidėti trečiojo kėlinio pradžią kiek. Užpylė aikštę iš anksto paruoštais konfeti ir geltona serpantinais ir geltonos spalvos popierėlės ir tai tenka sušluoto ir su Šepečiu ir Vytautu Kiaušu, sakalų vadovai, prieiti prie aikštės. Reiks padirbėti pluša ir teisėjai su Šepečiais, tvarkydami aikštę. Galima buvo numatyti, kad tai nutiks jau per didžiąją pertrauką. Fanai pasiruošė savo amuniciją. Planuotą ir įspėjo aikštę. Rungtynių pradėti, aišku, negalima, kol nebus sutvarkyta aikštė. Na, ne pirmas ir ne paskutinis, be abejo, toks atvejis krepšinio rungtynėse, kai tenka padirbėti salės tvarkytojams, šiuo atveju žaidėjams ir teisėjams, kad aikštė būtų vėl sutvarkyta ar būtų galima tęsti rungtynės. Taigi po 2 kelnių sakalai tik 33-37 atsilieka nuo prienų. Kitose arenose kova vyksta mažiau atkakli, nors čia taip pat prienai vienu metu pirmavo net 16 taškų skirtumų, 26-10. Prienai pirmavo tiek 16 taškų, tačiau Vilniečiai sugebėjo atsidėsti ir po truputį sumažino atsilikimą iki 4 taškų. Na, tuo metu Klaipėdoje Neptūnas triuškina Kėdainių Nevėžį, kuris, kaip sakiau, šiandien žaidžia be keleto lyderių, 54-31. Kauno LSU Baltai namie pralaimi Pasvalio pieno žvaigždėm 33-45, o Šiauliai, na, tiesiog nepadoriu skirtumų. Net 62-36 namie šluoja nuo kelio Utenos Juventus. Sakiau anksčiau, paskutinis akordas reguliariajame sezone. Daug atsakysiantis į daug klausimų ir sudėliojusiantis pirmojo ketverto komandas į vietas. Jis skambės rytoj Kaune, ten Žalgiris priima Lietuvos rytą. Na štai, pagaliau komandos aikštėje. Kamuolys atitenka sakalams, tad galimybė su dar labiau priartėti prie prienų. Sakalų starto penketas, Gintvainis, Žygimantas Šeštokas, Aivaras Kiaušas, Saulis Kulnėtis, Rolandas Matulis. Kiaušas gražas, perdaimą gražas buvo iš Šeštoko, tačiau nesugraipė kiek kamuolio. Na ir prienai. Žaidėjas čia matyt vėl yra Gintaras Kažiulis, atakuojantis gynėjas Artūras Milaknis. Čia
Toliau Gediminas Orelikas, Simas Anderis Venė ir viduryje Artūras Valeika. Pedžiulis su kamuoliu pradeda ataką, nepavyko. Sakalams priartėti Milaknis. Ir du taškai įskaityti. Išprovokuoja Sauliaus Kulvičio pražangą. Ar tokį švystelį kamuolį kairę ranką krepšio link. Šis nuo lentos krenta į krepšį. 33-39 ir galimybė pelnyti ekstra tašką. Žalgirio auklėtiniui. Nedreba Milaknio ranka. Retai jis prameta baudas. 40-33, vėl 7 taškais pirmoji priedai. Gintvainis rizikingas pernai paskiaušui. Rizikingas, tačiau sėkmingas paskiaušas. Užsidirba Valeikos bloką. Sakalų atakai, kaip ir praeitos atakos metu, beveik tokioje pat situacijoje. Sakalai vos neprarado kamuolio, Gintvainis per Valeiką nėra. Matulį skausmingai. Matyt, kažkur pataiko Kadžiulis, susiemęs už nugaros Sakalų veteranas. To kontakto su Kadžiuliu užteko, kad Matulis nenaitų kovoti dėl atšokusio kamuolio su Oreliko. Orelikas prieš Kulvietį. Gražiai klaidina jį. Nepataiko, tačiau ten Valeika kyla aukštai. Iškelia abi rankas virš lanko ir jau kamuolių nėra kur dėtis. Valeika taiso metimą. Jau 9 taškai. Vainis Kulvietis. Vėlgi Vainis iš šeštokų gauna kamuolį. Kiaušas žingsniuoja. Pirmajame kelinėje. Nežinia, kiek tas patikimumas tęsis. Ir vėl Sakalai po truputėlį neatras savo žaidimą. Kadžiulis pasinaudoja Valeikos užtvarą. Laisvas metą iš tolinį pataiko. Milaknis. Neva taktinė pražanga, kuri nežinau, ar buvo čia būtina. Tiesiog sustabdė žaidimą, Virginijus Šeškus gavo progą vėl garsiai pasisakyti. Prienų žaidėjai ramiai sustojo į pozicijas. Gintvainis laukia Matulio užtvaros, užtvara čia. Gintvainis prieš Valeiką, šeštokas. Na taip, reikėjo žaisti prieš Matulį, kai ten dengė Kadžiulis. Dėja, Kadžiulį pagalba spėjo. Skubėti Simas Anderis Venė ir perima kamuolėstas. Kadžiulis. Orelikas iš toli, tik tinkliukas. Skrodžia, krepšiai. 45-33, vėl 12 taškų skiria komandas. Šeštokas. Gražus vėl savalaikis Matulio perdavimas. 35-45, 10 taškų. Leido jiems priartėti prie varžovų antrajame kelinėje. Venė prieš Kulvietį. Visiškai netikslus perdavimas, jei būtų šeštokas kamuolio nepalietęs, kamuolis būtų skrėjęs tiesiai už užribį. O taip dar 2 sekundės lieka prie nuo atakai. Milaknis iš šeštokų stumbasi kažkur. Galima tikėtis, kad būtent Milaknis turi pabėgti, kauti kamuolį. Ne, Valeika. Per Matulį. Kulvietis mostelį ranką. Užgauno Orelikui veidą. Žiūrėsim, ar Orelikas nebandys suvesti sąskaitą. Čia Gintvainis dovanoja kamuolį varžovams. Vėl Orelikas prieš Kulvietį. Visi bijodamas du kartus pagazino, tačiau Kulvietis nei pirmą, nei antrą, nei trečią. Kartą, kai Orelikas jau metė į krepšį, neketino šokti ir bandyti blokuoti metimo. 47-35.
septintvainis perdavimas šeštokui, tai čia bus perdavimas į kovą, ten Milaknis jau laukė, na štai. Šeštokas vis dėlto pabando laimę iš toli. Metimas labai jau netaiklus, kamuolys trinka. Tarp lanko ir lentos. Gulvėti keičia Denisas Kristininas. Dabar jis aktyvinus sunkio krašto polėjo pozicijoje, o vidurio polėjų dabar žais Ignas Ramušauskas. Pakeitęs Rolandą Matulį ir štai. Antrą kartą šiandien, pirmo kelnio pradžioje buvo ta pati situacija, Valeika bando dėti iš viršaus, galingai atsispyręs iš poros metrų atstumų. Ramušauskas bando blokuoti metimą. Valeika neįdeda, tačiau teisėjai fiksuoja pražangą. Valeika vėl meta daugiau nors metimus. Praeitame epizode, kai Ramušauskas prasižengė abu kartus pataikė šį kartą. Metimas pardavėlės, bando vis dėlto įkrenta. Antrasis netaiklus. Kristininas nusima kamuolį, duoda į Jaušui. Padėdamas jį perimti, tas pats Valeika. Žaidžia taisyklės. 13 taškų skiria komandas. Tose arenose padėtis pernelyg nesikeičia, tik Šiauliai dar labiau triuškino Juventus, ten jau 31 taškų skirtumas. Ir vienas žvaigždės po truputį artėja pergalės link, 58, 35, 23 taškai. Kaune skiria komandas. Čia vėl Mystas Sakalai išsimestami kamuolį, Kadžiuliui reikia žaisti vienam. Na, štai koks sėkmingas patyrusio žaidėjo veteranas. Sugeba išbūti ore ilgiau už jauną į Jokūbą Gintvainį. Vieną ranką siunčia kamuolį krepšį, bei turės progą dar mesti baudos metimą. Štai gerokai aukštesnio penketų pabandžiai surungtyniauti Virginijus ir Vytis, atkalų vyriausiasis treneris. Grįžta į aikštę Kulvietis, dabar Ramušauskas, Kulvietis ir Kristininas. Trys aukšti vyrai. Gynėjų grandis Jokūbas Gintvainis ir Žygimantas Šeštokas. Šeštokas šiandien pelnės tik 2 taškus. Kulvičio sąskaitoje 8 taškai ir 10 atkovotų kamuolių. Labai tikėtina, kad bus 2 dublis. Gintvainis iš toli yra. 38-50, vėl 12 taškų. Ir dar kartą apsiginti, vėl įmesti ir intriga grįžta iš naujo. Sakalai toliau gina sezoną. Milaknis Valeikai, Kadžiulis iš toli, nėra. O ten Kristininas šeimininkauja po krepšiu, šoklus vaikinas. Gintvainis, Kulvietis, Ramušauskas, pernelyg ilgai ruošėsi mesti ir užsidirbo Valeikos pražanga, tačiau čia pražanga Gintarui Kadžiuliui. Spėjo Ramušauskas sugriebti kamuolį ir Kadžiulis kepštelėjo tą ranką. Kulvietis prieš Oreliką. Galimybė tam dvigubam dubliui pasiekti. Metimas netaiklus Ramušauskas. Dabar atsistumė Valeiką kūnų. Ir provokuoja pražangą. Virginijus Šeškus reikalauja, kad teisėjai fiksuotų pražangą Ramušauskui. Tai buvo pražanga, tačiau teisėjas rodo, kad proto ribose buvo kontaktas. Ramušauskas netaip jau ir stipriai pastūmė Valeiką. Dėja nepataikė. Jaunas šiaulietis. Ignas yra paskolintas Sakalams Šiaulių klubo. Šiandien Ramušauskas taškų dar nepelnė. Gaila, bet ir dabar dviem baudos metimais. Jaunajam vidurio polėjui nepavyksta atidaryti savo sąskaitos. Toliau zoną. Prienai ko jau buvo snaiperiais pasižymė. Ir anksčiau ir vėliau jie prieš zoną pataikys. Na štai Kadžiulis. Pora žingsnių buvo žuštvaros. Iš vidutinio nuotolio 2 taškai.
Tamašauskas, galbūt dabar. Ne. Perdavimas Artūrui Milakniui. Milaknis vingioja baudos aikštelė lėtais žingsniais. Ir vėl 16 taškų. Buvo 26-10. Po dviejų kelnių komandas tai skyrė 4 taškai. Dabar vėl 54-38. Vėl 16. Na, jeigu sakala ir toliau, tai dovanos kamulis, kaip dabar gintvainis. Na, štai, Aleiukas nepavyksta. Milaknio perdavimas Valeikai. Šeštokas pataiko išvidyti renuotojų. Nedaug trūko, kad Valeika blokuotų metimą. Nepavykė epizodai vidurio polėjui. Per keletą sekundžių iš pradžių nepavyko sugauti kamuolį ir dėti iš viršaus. Po to gynyboje prasprūdo šeštokas. Štai Milaknis. Šį kartą jokių alejūpų, jokių perdaimų. 3 taškai. Sakalų krepšyje ir jau 17 taškų. 37-40. Intvainis. Kristinino metimas Arčia Ramašauskiui pagaliau pavyksta. Įridenti kamuolį krepšį. Vainio sąskaitoje 11 taškų, jis yra rezultatyviausias savo komandos žaidėjas. Prienuose į šią poziciją išsiveržė Milaknis 13 taškų. Po 9 yra surinkę Valeiko, Relikas ir Kadžiulis. Būtent Kadžiulis dabar su kamuoliu prieš Ramašauską, prieš Pulvedį. Atmeta kamuolį Arnui Labuckui. Labuckas nepataiko. Nepavyksta dar kovoti kamuolį. Keitimas atkalų komandoje Gintvainį. Tai čia jaunasis Lukas Kazlauskas. Jaunasis sąlyginai. Už Gintvainį jis vyresnis. Tiesiog Gintvainį mes jau puikiai žinome. Ne pirmus metus. Apie jį girdime ir matome jį rungtyniaujantį aukštų lygių. Lukas Kazlauskas šiame pasaulyje pasirodė tik šiemet. Jis atkalai birėjo ir paprasčiausiai trūko žaidėjų Vilniaus klubui. Nepavyksta sakalams užpulti, tačiau ir prienu. Arnas Labuckas klysta. Pirmą derinį ketina atlikti sakalai, pažiūrėsim, Kozlauskas nesipalaidoja ne vienas komandos draugas tinkamai, bandė kamuolį gauti ir Pulvietis ir Šeštokas, Šeštokas kamuolį gauna dabar, Pulvietis be reikalo nemetė į krepšį ir laikas atakai baigės ir dar Ramašauskas to kamuolio nesugavo. Ir toliau čia komandai skiria 15 taškų. Trečiajame kelyje lieka žaisti kiek mažiau nei 2 minutės. Pakamanis grįžta į aikštę. Milaknis neria. To šeštoką. Ramašauskas nespėja prišokti ir dar 2 taškai. Kazlauskas prieš Pakamanį. Naudojasi Ramašausko užtvarą, tačiau Ramašauską puikiai pasaugo komandos draugai. Šeštokas nepataiko iš toliu. Kristininkas ir Kazlausko. Vieno Ramašausko išvadė. Užtvarą vėl 2 prieš 2, vėl netaiklus. Sakalų žaidėjas į greitą ataką leidžiasi. Orelikas ir 2 taškai. 19 taškų. Štai peržengta ta riba. 61-42 prienų naudai. Kazlauskas žaidė su Ramašausku, toli nuo krepšio kamuolį turi Ignas. Kairę ranką, gražiai. Pralaužė Armino Urbučio gynybą. Pelno dar 2 taškus Ignas. Sakalai toliau gina sezoną. Urbutis įsirėžė į Kristininą. Pakamanis. Nespėja sakalų žaidėjai prieš varžovus. Pasakai, varžovus. Dar vienas keitimas prienuose, o Relika keičia Ernestas Ežerskis. Nominalų
individualūs žaidėjai, bent jau šiose pozicijose Virginijos Šeškaus naudojami krepšininkai. Žerskis ir Pakamanis dabar rungtyniaus kartu. Prie jų Artūras Milaknis, Arnas Labuckas ir Arminas Urbutis. Sartuose, Lukas Kaslauskas, Žygimantas Šeštokas, Saulius Kulvetis, Denisas Kristilinas ir Ignas Ramašauskas. Na štai, neilgai tai truko. Milaknis susėmęs kažko už dešiniojo peties, sėdasi palisėti, keičiasi Masanderis Venė. 3 minutės iki kelnio pabaigos. Abi komandos čia jau po 4 kartus pažeidė taisyklės. Grįžęs Gintvainis. Laukia progos įveikti Ežerskio gynybą. Laidina Ežerskį ir pelno 2 taškus. Gražus Gintvainio epizodas. Pakamanis per Kazlauską, labai jau aukšta trajektorija, tokia, kad nepasiekė kamuolio Ramašauskas ir baigėsi trečiasis kėlinys. Prienai susigražino, ką buvo praradę. 16 taškų, persvaras 62-46. Taigi, komandos jau aikštėje ir čia Vilnius Ekinstoje už kelių akimirkų prasidės. Ketvirtasis kilnys, Sakalai po 3 pralaimė. Prienams 46-62, 16 taškų skiria komandas. Kazlauskas su Kulvečius. Kulvečio perdėjimas avantiūriškas. Ir tačiau kamuolys, ne, viena Ežerskio. Nuo Kazlausko palieka aikštę, Prienai pradės ataką. Pakamanis, Ernestas Ežerskis, Simas Sanderis Venė ir Arnas Labuckas, toks Prienų penkitas. Pakamanis iš toli netaiklus, Ežerskiui nepavyksta kovoti kamuolį. Sakalų penketukas Lukas Kazlauskas, dabar su kamuoliu vos jo nepraranda, Rolandas Matulis su kamuoliu dabar. Aivaras Kiaušas, Denisas Krestininas. Kazlauskas bėga Virginijos Sirvydžio link, išklausyti patarimų. Kitose arenose vyksta tai, kas ir turėtų vykti. Neptūnas triuškina Nevėžį, viena žvaigždės išvykoje triuškina su Baltus, jau 32 taškais, Neptūnas 29, nu, Šiauliai 23 taškais, pirmoje prieš Juventus. Čia tikrai netikėtas skirtumas, nes labai svarbios rungtynės abiems komandoms. Tačiau yra kaip yra.
Arminas Sulbutis stoja mesti baudos metimų. Rubučio sąskaitoje šiandien 6 taškai ir 3 atkovoti kamuoliai. Prienų komandoje rezultatyviausiai rungtyniauja Artūras Milaknis, surinkęs jau 18 taškų. 11 pridėjo Gediminas Orelikas, po 9 Valeika ir Kadžiulis. Valeika atkovojo 6 kamuolius, Kadžiulis atliko 6 rezultatyvius perdavimus. Sakalų komandoje geriausiai sekasi Jokūbui Gintvainiui 13 taškų, po 8 pridėjo Evaldas Kiaušas ir Saulius Kulvietis, Kulvietčio sąskaitoje 11 atkovotų kamuolių. 7 taškus pelnė Rolandas Matulis. Po 4 Ignas Ramašauskas ir Žygimantas Šeštokas ir Lukas Kazlauskas 2. Sakalai dar kartą klysta. 18 taškų šiuo metu skiria komandas. Darius Pakalnis organizuoja dar vieną derinį. Labuckas prieš Kulvietį. Štoli. Netaiko. Kulvietis. Norėtųsi, kad bent dvigubą dublį pavyktų pelnyti vis dėlto šiam krepšininkui. Rūksta tik 2 kamuolių. 2 taškų atsiprašau. 11 atkovotų kamuolių jis jau turi. Puikus rezultatas. Urbutis prieš Krestininą. Ir vėl fiksuojama pražanga Krestininui. Aukštesnis. 5 centimetrų. Arminas Urbutis už Krestininą. Sunku. 18-mečio puolėjo apsiginti prieš daug labiau patyrusi legionieriaus duonos ragavusi vidurio puolėje. Urbutis pataiko. Naudos metimą. 9 jo taškas. Sąskaitoje ir keitimas. Sakalų komandoje Aivarą Kiaušą keičia trumpai atsikvėpęs Žygimantas Šeštokas. Nesisekė šiandien Šeštokui surasti savo metimą. Į sezoną ne vieną gerą mačą sužaidė. Jis gynėjęs. Kartais atrodė, kad negali pramesti. Tačiau buvo ir daug tokių rungtynių kaip šiandien. Visiškai nepastebimas baigštėje. Abi pusės klaidos. Viena komanda kitai kamuolį. Kazlauskas. Daugokai atsaiginių žaidėjų suolelis sėdė Gintvainis. Šeštokas prieš Pakamanį. Rizikingas perdavimas Matuliui. Matulis. Na štai, paskutinė akimirka, graži ataka. Savotiškas aleiupas, tik be dėjimo. Kulvietis gražiai. Su atakos pabaigas gelbinčia sirena pataiko į krepšį, surenka savo 2 dublį. 10-11 kamuolių. Toliau, komandai skiria 18 taškų, 6, beveik 7 minutės. Manau, iki rungtynių pabaigos. Kazlauskas vėl nori savo 4 tašką. Vėl 16 taškų skiria komandas. Sakalai vėl ar vis dar gina sezoną. Vienė nepataiko. Čia Krestininas užgriūna ant testo. Teisėjai rodo, kad pražangų nebuvo. Ant kojos nusileido. Jurgis Laurinavičius Virginijui Šeškui prašo nusiraminti Prienų trenerį. Na, Simas Andris Venė ant vienos kojos palieka aikštę. Lyg ir viskas gerai estui. Laurinavičius ir Orelikui dar papildomai paaiškina, kas buvo. Neprireikia griežtesnių sankcijų, tokių techninių pražangų. Teisėjas turi autoritetą, gali išaiškinti ir treneriams, ir žaidėjams.
kodėl priimtas vienoks ar kitoks sprendimas. Aišku, Šeškui labai apmaudu, kad bent jau šios čia rungtynėse vienės netektis netoks jau mirtinas reikalas, yra kam žaisti. Čia, jeigu trauma būtų rimtesnė ir žintų daugiau laiko, būtų liūdna. Nelabai geras žaidėjas ir svarbus prienams. Dar du taškai, vėl Kulvietis, vėl 14 taškų ir 6 minutės. Bet žinoj, sakykime, jeigu pavyktų apsiginti ir pelnyti 3 taškus, 11 taškų, tai jau yra peržengta tam tikra psichologinė riba, kai atrodo, kad varžovas tikrai pasiekintas. Visai kitas dalykas dabar. O dar 2 rūbučio taškų, 68, 50, 16 taškų. 11 taškų atrodo daug. 11. Ne taip ir daug. Šeštokas ir nepataiko iš toli. Pakamanis. Ir šis. Labuskas iš toli yra. Na, čia jau tikriausiai galutinis taškas. 71, 52, 19 taškų skiria komandas. Na ir Virginijus Sirvydis. Suprasdamas, tai prašo minutės per traukėlės, bandys turbūt surikėti komandą paskutiniam bandymui išsigelbėti. Baigėsi per traukėlį, per ją įvyko savotiška akcija. Reikims toje Paulius Dambrauskas, traumuotas sakalų žaidėjas, atėjo su salės šūsniu Baltijos krepšinio lygos spalvotų kamuolių ir išmėtė juos žiūrovams. Dabar gana nemenkas būris, jeigu imsime procentaliai žiūrovų. Tai turi Baltijos krepšinio lygos kamuolis. Krestininas. Pirmieji jo taškai šiandien. 5 taškus, 5 atšokusius kamuolius sugebėjo susirinkti puolėjas. Du rezultatyvus perdavimai, o taškai pirmieji. Na ir dabar jau visi sakalų žaidėjai yra pelnę taškus. Tačiau Krestininui tvarkyti su urbučiu po krepšiu be abejo per sunku. Na, dabar Krestininas su Matuliu 2. Tokie aukšto ūgiai sakalų ekipoje. Nėra nei Ramašausko, nei Kulvečio. Dar viena klaida. Ir paskutinės. Šio sezono sakalų minutės. Ežerskis mėgė dar vieną tritaškį, tačiau tai jau nesvarbu. Lazdat vėliavos sakalų gerbėjų tribūnoje. Pažymimas sezono pabaiga. Dar vienos sezono ilgametėje istorijoje. Belieka tikėtis tiek sakalų gerbėjams, tiek mums visiems, kad sakalai gyvos. Būtų gerai, kad jie gyvotų ne taip, kaip gyvavo šiais metais. Nebūtų kalbų apie badaujančius žaidėjus. Ir negaunančius pinigų trenerius ir visus kitus žmonės. Reikia sostinė į antro gero klubo Lietuvos krepšinio lygoje. Tai tikrai yra įmanoma. Yra ir norinčių padėti ir spręsti sakalų problemas. Tikėkime, kad kompromisas bus surastas ir sakalai gyvos dar ne vienus metus. Na, čia lieka 4 minutės. Dar Pakamanis prideda dar vieną tritaškį. Na, Sirvydžio minutės pertraukėlė, aišku, jau
Na jo, taip sakant, šuniui ant uodegos. Skirtumas tik dar labiau išaugo, jau 25 taškai skiria komandą, 79-54. Kiaušas iš toli nepataiko, tačiau kamuolį nusima Kristininas. Ten jį prilaiko pačioje miestas Ježerskis, Ježerskis pražanga. Grįžta savo turbūt paskutinių minučių Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną sužaisti Ignas Ramošauskas ir Saulius Kulvietis. Na, o Gintvainis, bandydamas perduoti kamuolį Kristininui, vėl jį atiduoda prienų žaidėjams. Būtų Sorelikui pakamanis išskėdęs rankas. Ilgai stovi, ilgai žiūri į Oreliką, kol šis atkreips į dėmesį, kad ir patys jau išmokuko. Galiausiai Orelikas pastebi komandos draugą. Ilgai nuobodžiai stovėjusi laisvą tritaškį metimo linijos. Dabar jau pats pakamanis netidavė panašioje situacijoje kamuolio Orelikui, pasirinko Milaknį, šis nepataikė. 3 minutės iki reguliariojo sezono pabaigos Sakalams ir Prienams. Gintvainis nepataiko. Kristininas nusima dar vieną kamuolį. Štai dabar jau Ramašauskas nusima kamuolį. Pražanga Arvinui ir Bučiui. Kristinino sąskaitoje jau 9 kovoti kamuolį. Meta per paką, man jį pataiko. 57-79. Kiaušo sąskaitoje 11 taškų, jis tapo trečių žaidėjų. Pertius ir dižengti taškų skaičių. 13 turi Gintvainis, 12 Kulvietis. Prienų komandoje tokių žaidėjų yra 3. Milaknis 14 taškų, Kulvietis 14, Orelikas 11. Lygiai 3,5 minutės. Prienai pirmauja tvirtą 23 taškų persvarą. Dar viena būdos metimo meta Gediminas Orelikas. 12 taškų lieka Oreliko sąskaitoje. Palaikantiems komandą gerbėjams. Gintvainis užmeta kamuolį krepšio link ir ten skrieja Ignas Ramošauskas. Alėjų pasirdu taškai. Orelikas atsako trimis taškais. Ne taip gražu kaip alėjų pas, tačiau taškų daugiau. 43-59 ir jau mažiau nei 2 minutės Sakalams žaisti šį sezoną. Ramašauskas be reikalo žingsnį žengia į kairę. Veštis dešinėn. Kraukbūt ir viskas galbūt buvo gerai. Orelikas sėdės ant atsarginio žvėjo solelio turbūt jau iki rungtynių pabaigos. Tai Karnas Labuckas. Pakamanis rodo žaisti ragus. Tačiau nei Orelikas, nei Labuckas šito nedaro. Labuckui nepavyks atvedyti taškų. Dar kabulis atitmenta Sakalam. Užmynė galinę liniją. Arnas Labuckas. Lukas Kazlauskas grįžta į aikštę vietoj Gintvainio. Nežinia, Kazlauskas turės galimybę vėl žaisti Lietuvos krepšinio lygoje. Štai, puikus ir Kristinino skrydis galingų šuolių. Pasižymės ir šis vaikinas, kaip sakiau. Neatsitiknai jis renkasi kamuolius, taip sėkmingai po krepšiais. 26 kamuoliai palanoja.
Ir dabar įsibėgės, kyla virš Pakamonio. Pakamonis griūna, o Kristininas skambiai pelno 2 taškus. Jokių pražangų viskas tvarkoja. Čia pražanga kitame aikštės gale Ramašauskui. Arminas ir Būtis stoja mesti baudos metimu. Būčio sąskaito jau 14 taškų. Taško pelnyti ir bučiui nepavyksta. Neprisivėjęs konsolo jau sėdinčio Aureliko. Dabar metimas taiklus. Milaknis 18 ir Artūras aikštėje. Būtis. Ir Aurelikas po 15. Tokį perdavimą, kuris yra tikra dovana patyrusiems žaidėjams, tokiems kaip Pakamonis, Milaknis. Negalima tiesiog tokį perdavimą atlikti krepšinyje jokiame lygyje. Patirtis jaunam žaidėjui. Trečioji pražanga. Ir Urbutis toliau treniruojasi mesti baudos metimus. Praeitą kartą iš 2-1, dabar pirmasis taiklus ir jau antras pagal rezultatyvumą Prienuose. Tampo Urbutis. Septyniolika taškų Urbučio sąskaita. 29 sekundės. Iki rungtynių ir iki reguliariojo sezono pabaigos Sakalams ir Prienams. Sakalai galbūt dar mes jai krepšį, o Prienai turbūt jau to nedarys. Kiek ten to laiko bebūtų likę paskutiniai atakai. Kozlauskas prie Šežerskį suklaidina. Įmesti nesugeba, ir Šežerskis viskas. 88-61, 17 taškų skirtumas. Sakalai lieka 10 turnyro lentelėje. Prienai savo vietą sužinos rytoj, kai pasibaigs rungtynės tarp Žalgirio ir Lietuvos ryto. Taigi ačiū visiems uždėmesi ir iki kitų sporto televizijos mes.